viešpatie, tu suteiki mūsų vaikams pranašišką žodį, ypatingai šiame laike, Velykos. Artėja sekminės. Ir viešpatie, tu mūsų apreiškiai nuostabią žinę. Tai skamba iš laiško romiečiams 8 skyriaus 11 eilutės. Štai tai. Jeigu išgirsit, parsinešit namo, turit gyvenimą. Išgirsit, bandykit dar kartą, tol, kol pajusite gyvenimą iš didžios raidės. Jei jumis gyvena dvasia to, kuris Jėzų prikėlė iš numirusių, tai jis prikėlės iš numirusių Kristų, atgaivins ir jūsų mirtingosius kūnus, savo dvasia gyvenančia jumise. Papus, kuris mėgi prisikelt iš mirties ir Kristus tave apšvies. Papus, kuris mėgi prisikelt iš mirties, prabudimas ateina iš ties. Papus, kuris mėgi prisikelt iš mirties ir Kristus tave apšvies. Yes. Pabus, kuris mėgi prisikelk iš mirties, prabudimas ateina iš ties. Ateina laikai, kai bažnyčios vaikai gaus tai, ką tu jiems pasakei. Ateina laikai, kai bažnyčios vaikai gaus tai, ką tu jiems pasakei. Reiškia mes neliksi mirti, reiškia mes neliksi mirti. Iš šventoji dvasia, kuri prikėlė Kristų iš kapo, apsigyveno many. Iš šventoji dvasia, kuri prikėlė Kristų iš kapo, apsigyveno tavy. Reiškia mes neliksi mirti, reiškia mes neliksi mirti. Jis prikels mus ir prasiveršim pirmin Dievo šlovę.
Viešpatie, išpildyk savo žodį mūsų tėvynį Lietuvai. Išpildyk viešpatie tavo prabudimo bangą. Išpildyk viešpatie tavo palaiminimus, kuriuos surašiai savo išrinktai tautai ir kiekvienam, kurie nesigėdydami išpažįsta, kad Jėzus Kristus yra mūsų gyvenimo viešpats ir gelbėtojas.